Šis namas statomas Kauno rajone iki pirmųjų šalnų bus tikrai baigtas. Dar kelios savaitės ir visą jo fasadą dengs naujutėlės balkšvos spalvos plytos. Tačiau nesuklyskite, tai ne mūras ir netgi neeilinė jo imitacija. Plytelės kur kas patogesnis ir paprastesnis sprendimas, norintiems turėti estetišką, o kartu ir patvarę išorinę sienų dangą. Jos yra naudojamos tiek vidaus, tiek išorės darbam, tvorų pamatam, interjero dizaino detalėse. Visur, kur sugalvojat. Tinka klijuoti ir ant gipso kartono, ir ant betono, ant visų lygių kietų paviršių. Elastolit lanksčiosios plytelės gali būti pasirinktos iš plačios spalvų paletės, taip pat galimas įvairus plotis. Plytelių sudėtyje 92% kvarcinio smėlio, o rišamoji medžiaga – poliakrilas, todėl jos pasižymi itin dideliu lankstumu. Dar vienas jų privalumas yra paprastas ir patogus jų naudojimas. Šios plytelės yra lanksčios, labai lengvos, 4 kg tiktais į kvadratinį metrą. Tai kaip dekoratyvinis tinkas yra. Dekoratyvinis tinkas plius minus 3 kg, čia 4, bet niekur nerasit kvadratinio metrų plytų, kurios vers 4 kg. Siūlės irgi labai lengvai daromas, nereikia fuguoti, nereikia nieko glaistyti, nieko. Iškart eina klijai su tam tikra spalva ir tiesiog užklijuojate vieną plytelę ar 10 plytelių, užtepate tarpą teptuku šlapiu ir jau turite savo siūlę. Viskas. Būtent šios savybės leidžia darbą atlikti patiems, be jokios papildomų specialistų pagalbos. Žirklės 4 mm žukas bei kibirėlį su vandeniu darbui ten naudojantis kaunietis daugiau nei 30 kvadratinių metrų plotą savo name plytelėmis užklojo per 3 dienas. Nors lanksčiosios plytelės Lietuvoje naudojamos jau ne vienus metus, baltos spalvos fasadų jos pasirinktos pirmą kartą. Paruošimas fasado irgi labai paprastas, tiesiog kaip dekoratyviniam tinkui. Jeigu norit klijuoti šias plyteles, tai jums reikia, pavyzdžiui, ant putplasčio jūs dedat armavimo tinklelį, tinkuojat, gražiai išlyginat sieną ir galite klijuoti. Yra specialūs klijai. Žinoma, rekomenduojame nugruntuoti paviršių, jau kad būtų paruoštas tinkamai. Tada tiesiog tepate specialius klijus, naudojate 4 mm šukas, 4 mm tarpo. Šukas pradedate nuo viršaus į apačią, vien dėl to, kad nuo apačios į viršų, jeigu tepsite, tai užtikšta ant plytelių labai daug klijų. Tai kad to išvengti, reikia pradėti nuo viršaus į apačią. Kai fasadas išteptas klijais, galima pradėti. Paliekant maždaug centimetro tarpą, rikiuojamos elastolit plytelės atrodo itin natūraliai. Nereikia vargti ir su kampais. Dėl plytelių lankstumo paprasta uždengti bet kokią vietą. Na, o jeigu kartais prisireiktų neįprastos formos, tiesiog iškirpkite norimą figūrą. Galiausiai patepkite siūlę vandeniu su vilgytu teptuku. Tai padės užtikrinti klijų įsisavinimą į plytelės vidų. Šviežiai suklijuotas elastolit plyteles geriausiam rezultatui pasiekti nuo drėgmės specialistai siūlo pasaugoti 3-4 dienas.